Šioje dalyje aptinkame delfinus, pašeriame ryklius, išsilaipiname negyvenamoje saloje, na ir žinoma, raudonai nuregame nosis. Tad likit įsijungę ir pasinerkime į Maldyvų povandeninį pasaulį. Šešėlį, nu blema, negražu. Oi. Kiekvieną kartą reikia nusimauti tapkes ir eiti tada į vidų. Tai šiandien išvykstame į ekskursiją laivų visos dienos, pamatyti ryklių ir tikiuosi pamatysim mantas, tai tos tokias rajas. Tai ką mes padarom, eidami iš Okeana Boutique, nueinam iki Summer Villos ir ten jau pasiemam savo nardymo įrangą, kurią duoda viešbutis, o jeigu norite pasiimti geresnės kokybės, tai reikia palikti $50 užtatą, tai aš tą ir darau visą laiką. Be to šita kelionė, kaip ir prieita buvusi, įeina į mūsų kelionės paketą, tai yra nemokama, būtent jeigu su Makalim keliauji, šias dvi kelionės ir gauni nemokamai. Štai mūsų laivelis jau šį kartą didesnis, bet įgula atrodo ta pati. Hello. Hello. Visi patogiai įsitaisome laivelėje pavadinimu Banga. Ir mūsų ekspedicija pajuda iš Mafušio uosto. Praplaukiame pro įspūdingo grožio koralinius rifus ir vietinius saleles. Pirmas mūsų išvykos tikslas – delfinų stebėjimas. Maldyvose čia jų apstu. Delfinus sutinkame, kas kart išplaukia į jūrą. Bet niekada nenusibosta matyti šios nepakartojamus gyvūnus savo natūralioje aplinkoje. Čia jie plaukia milžiniškais būriais. O štai vienas iš jų nusprendė mums surengti tikrą pasirodymą. Kai priplauksiu prie delfinų, mėginsiu derti, paplauksiu su jais. Plaukiojimas su delfinais tikrai nepakartojama patirtis, bet mūsų ekskursijos svarbiausia dalis – pažinti su Maldyvų rykliais. Būtent ir atplaukiame prie salos, kuriuos galime sutikti. Tuo įsitikinsime, kam dreba kinkos, o kam ne. Kas išdrįs įlipti į vandenį su rykliais, o kas ne. Atplaukiame į antrą punktą ir matosi, kad plaukia rykliukai, kažkas jas šeria. Tai mėginsim prisijungti prie kebros ir paplaukit. Ryklių negalima liesti, bet jie gali mus liesti, tai viskas tarpa. Iš tikrųjų, tai visiškai netvarkoj, tik mėginau save padrasinti, prieš lipant į vandenį. O štai čia vienas atplaukęs ryklys jau laukia manęs. Buvau pirmasis įnėręs iš mūsų turistų grupės, tai tikrai ne pats jaukiausias jausmelis. Mūsų pasiplaukėjimas jau baigtas ir vau, kokia tai buvo patirtis, eina savo. Tikrai įspūdinga ir tikrai verta vien tik dėl šito pasiplaukėjimo važiuoti Maldyvus. Aišku, nedarykit klaidos ir nepasirinkit šitos ekskursijos pačios pirmos, nes po to gali visos kitos tikrai jums nublankti. Bet man asmeniškai tai labai patiko ir įspūdžiai visam gyvenimui. O dabar atplaukiame į dar vieną sandbanką, kuriame valgysime savo pietukus. O tolumoje matosi vienas brangiausių Maldyvų resortų, kuriame apsistoja netgi pati Shakira ir naktis gali kainuoti netgi iki $80,000, kas yra visiškai nesuprantama protu. O štai ir mūsų negyvenama salelė. Maldyvose yra jų begalybė ir labai populiaru čia atvykus pietauti, degintis, snorkelinti, netgi švęsti įvairias šventes, kaip vestuves arba krikštynas.
mūsų dienelė Rojaus kampelėje baigta. Fainiai pasideginom, pasiplaukėjom ir viską čia nuveikėm. Vaizdai tikrai pasakiški, pavyko nuskristi su dronu, pafilmuoti privatų kurortą truputį. Paslapčia ir ne visai gal legaliai. Fainai būtų ir tokiem kurortė apsistoti, bet džiaugiamės savo Mafušio sala, kadangi galim daugiau visko žymiai nuveikti ir su vietiniais pabendrauti ir pamatyti jų gyvenimą. Turbo greičiau parplaukėm į savo salelę. Ir jau žingsniavome atgal į savo viešbutuką. Grįžom į savo viešbutį, nusimaudėm ir pamatėm tikrasias spalvas, kaip mes sugebėjom nudegti. Tai tenka dabar eiti į miestą apsirengus ilgom rankovėm, su skrybelė ir pasitepus 50-inių kremų. Vakar ėjom per parduotuvės ir ieškojom ko stipresnio saulės kremo. Tai sugebėjom nusipirkti netgi 60 apsaugą. Ir šiandien daug kartų tepėmės ją, bet vis tiek nepadėjo. Esam nusvilę, nuskrūdę. Tai snorkelinom netgi apsirengę su ilgom rankojam, o užteko ten saloj valandžikę laiko pabūti, nors ir pasitepus 60 kremų vis tiek viskas sudegė, nudegė, tai aš neįsivaizduoju, ką čia reikia tepti, kad galėtum savo leisti degintis. Šios dienos kelionė buvo super iš tikrųjų, tai fantastiška. Pradedant nuo delfinų pasiplaukėjimo, fainai buvo jos pamėginti nufilmuoti po vandeniu ir paplaukėt su jais, tai bet pakankamai sudėtinga, nes jie labai greit juda ir sunku priplaukti arčiau prie jų. Kai priplauki, jie iš karto nuo tavęs stengiasi pabėgti. Na ir po delfinų tada plaukėm ieškoti mantų. Tačiau mantų toje pačioje vietoje nebebuvo. Ir teks tikriausiai kitoje kelionėje jų ieškoti. Po to tada plaukėme jau iki ryklių. Gan nemažas laiko tarpas buvo iki jų nuplaukti, bet su didesniu laivu tai na, truputį pasupo, bet šiaip netaip nuplaukėm. Su rykliais tai jau buvo kažkas neįtikėtino. Niekur kitur pasaulyje tikriausiai tokios pramogos nėra, kad tos ryklius šeria prie tavęs, o jie milžiniški 2-3 metrai ilgio plaukėjo. Tai aš iš pradžių pirmas iššokau, nuplaukiau ten, kurios šeria ir eina savo. Nu, tikrai buvo neįtikėtina. Selfiukų pasidariau su jais. Jie plaukia, liečias prie manęs ir nu, tiesiog iš tikrųjų baisu yra. Bet to pačiu ir faina ir kažkaip užmiršti, kad jie gali tau kažką padaryti, kasti ar įdrėksti ir tiesiog su jais ten atsipalaiduoji. Tai va, tai ne visiems gal tokia pramoga tėra, turi būti pakankamai drąsus, kad išdrįsti ten su jais pasimurgdyti. Ir po to ant pačio galo pakėliau droną ir plaukiau į vidurį jų, kad įsinešti. Ir labai daug jų užkliuvau tiesiog plaukdamas, nes be akinukų buvau. Tai su ranka, tai su koja įspirdau. Sakau, atsiprašau lietuviškai, bet manau, kad jie nelabai suprato, ką aš norėjau pasakyti. Ir paskutinis buvo šios dienos punktas, tai negyvenama sala, Sandbankas toksai, šalia prabangaus resorto. Tai va tikrai viena įspūdingiausių vietų, kurioje teko pabūti per šitą kelionę, nes buvo ir vandens spalva, ir salos spalva, ir tas resortas horizonte, nu tikrai nuotraukos neįtikėtinos, iš tikrųjų viena gražiausių vietų Maldyvos tikriausiai. Tai va toj salėlį labiausiai ir nukepėm, nes ten reikėjo daryti daugybę fotografijų ir video, bet manau buvo verta, dabar pasitepėm aliošium ir tikriausiai atsigaus mūsų kūno odą ir galėsim vėl ryti saulę lysti. Eisim dabar atsigerti kavos į vietinę kavinukę kažkokį, tai gal ir suvalgysim ledų, pažiūrėsim, ką pavyks mums surasti. Nu ką, kavytė atnešė, ledus jau suvalgėm beveik. Raudo, nosis mano. Okay. Bye bye, thank you. Baikeriai. Saulutė jau, čiubaba, beliko tik tais kraštelis jos. Tai galėsim saugiai jaustis pagaliau ir nebekepsim. Maldos laikas vyksta. Tai taip 5 ryto ir pradeda varyti. Taip mūsų dienelė ir pasibaigė. Na ir jeigu jau žiūrėjote šitą video iki pat galo, reiškia, tikrai jums patiko, ir būtų fantastiška, jeigu prenumeruotumėt mano kanalą ir leistumėt jam augti. Tad iki susitikimo, iki kito video, kuriame bus daug nuotykių. Mums netgi pavyks surasti Maldyvose paslėptą lobį. Tad nepraleiskit sekančios serijos.